Paskui visi puls pirkti karusą. Nieko, to ateisiu. Aš nešioju. Paėmiau visokių. Aha. Labai supanašėjo. Labai supanašiai. Bendra tendencija matosi. Ir tikrai, vat, kas iš rudens matėsi ir anksti pavasarį, kada jau jie budinėjosi, tai kad purkšti mūsų produktais rapsai buvo vienodesnio dydžio. Iš esmės patys rapsai didžioji dauguma vienodesnė. Bet jau matau pagrindinį skirtumą. Ankštis tas stambesnės. Ankštis stambesnis. Jo, nu pasižiūrėkit. Tikrai stambesnės. Realiai, va, ką išsiroviau, atsinešiau, įroviau tikrai skirtingus augalus, bet ir bendrai pasižiūrėjus matosi, kad skiriasi. Kas iš pavasario, jie greičiau, gražiau atsigavo. Gražiau atsigavo. Buvo šaknų sistema, gražesnė buvo. Stambesni ir ką dar pavasarį buvau pastebėjus, vat būtent, kad vienodesni. Ir rudenį jau po purškimo mes kada Nu tokie atrodė geriau pavalgė. Jo, Geriau pavalgė. tas tarpas nepurkštas buvo, kur tai jų buvo ir mažiau. Kaip kad būna žmonės pasportavę ir nepasportavę. Skirtumas. Bet iš tikrųjų jautėsi, kurį karus panaudot. Jis visą laiką jautė. Nu, matės, kur panaudot. Sakau taip, kaip žmonės, kad būna pasportavę ir nepasportavę. Sumoj ir grūdų daugiau, bet ir įsikrūmimas didesnis. Produktyvių stiebų kiekis didesnis. Jeigu matematiškai biškai per didelis skirtumas bus, taip negalim akcentuoti. Paskui visi puls pirkti karusą. Nu, man kaip pernai, aš dariau tiksliuosius bandymus su Linas Agro visuose laukeliuose. Tai man derliaus priedai tikrai buvo labai dideli. Skirtumas. Jo rapsų virš tonos. Nu tai yra daug. Taip, tai va, bendroji sumoje mes turim va, išskirstę augalus, vis dar matom stipresnę šaknų sistemą, geresnis įsikrūmimas išlikęs. Pasikartosiu, aš matau skirtumą tokį, kaip žmogus pasportavęs ir nepasportavęs, jis gyvybingesnis, sveikesnis, galingesnis augalas. Mes stengiamės, kad mes padarėm taip, kad mūsų visi produktai yra pilnai ištirpinti. Ne suspensijos, ne žėlės, ne dar kokie reikalai. Tai yra grinai vandenyje ištirpinti. Tai yra geriausiai augalam pasisavinami. Antra, įdėta į fizio grupę viskas, kad dar tą įsisavinamumą pagerintų. Tai yra amino rūgščių kažkokių, ar jūros dumblių, ar fitohormonų, nu kažkas tokio įdėta dar, kad tuo momentu būtų dar geriau įsisavinama. Jo, ir to labiau turim tokių produktų, kurie yra labai specifiniai ir apskritai Lietuvos rinkoje praktiškai nėra palyginimo. Mes esam garantuoti už veikimą.